Labas rytas, bičiuliai, sveiki draugai ir dar vienas šeštadienio rytas. Iš tikrųjų, mes šiandien tokioj įdomioj draugijoje esam, ne tik mes džiaugiamės, kad Izidorius nepasididžiavo, šiandien šį rytą prisijungė prie mūsų. Šiandien labai daug bendramžių šitoj Kauno Krauno aikštelėje, nes turime tris automobilius, kurie yra panašiai tokio pat senumo kaip mes. Kaip mes, taigi šiandien laukia labai įdomi pažintis su štai šiuo Ford Capri. Ir šitas automobilis mūsų laidoje yra visiškai neatsitiktinai, nes mes šiandien turime dar vieną Crown konkurso laureatą ir būtent štai šis gražuolis yra vienas iš tų laimėtojų, kuriam bus atlikta grožio procedūra ir mes tikimės, kad jisai toks gražus, kaip Izidorius Paukštys, išliks dar ne vienerius metus. Taip, kad šiandien mūsų laukia labai įdomi pažintis, iš arti susipažinti su štai šiuo išskirtiniu retu modeliu. Kodėl, Laurinai, nusprendėt, kad šitam automobiliui reikalinga antikorozinė danga? Na, norisi išlaikyti istorinę transporto priemonę kuo ilgiau, kad jinai mažiau rūdytų. Ir dėl to pasirinkau Crown. Kodėl Crownas? Nes yra ir kitų dangų. Kodėl būtent Crowną rinko? Crownas dėl to, kad jinai yra skaidri, neužteršia viso kėbulo, nesimato visų tų juodų dalykų, kas yra kitose danguose, bitumų visur ir taip toliau panašiai. Jinai yra labai skvarbi, skysta, alyviniu pagrindu, dėl to pasirinkau Crown. Rydai, aš kaip suprantu, domėjotės dangoma, ne? Kažkaip bet ko neimat. Truputėlį domėjausi, taip, kadangi tenka tų automobilių ne vieną turėti senovinį tokį parestauruoti, pakrapštyti, tai stengiasi susižinoti kuo daugiau apie tas visus padengimus, kad galėtum pritaikyti ir kitiem klientam. Ok, kągi, dabar Fordo laukia grožio procedūros, važiuojam į Krauno centrą, kur bus šis gražuolis padengtas antikorozinė danga ir jisai toksai gražus išliks dar ne vienerius metus, taip kad pradedam darbus. Štai mes esame Kauno Crown antikorozinėme centre ir šiandien turime tokių įspūdingų modelių, senovinių modelių. Ir Juliau, kodėl svarbu tokiem seniem automobiliam atlikti antikorozinę dangą? Visų senų automobilių savininkai stengiasi išsaugoti automobilio autentiškumą, nes kuo jisai yra originalesnis, tuo su laiku natūralu, kad jisai yra tik tai brangesnis ir didesnė jo vertė. Tai būtent antikorozinė danga tai yra labai svarbi visų senų klasikinių istorinių automobilių išlaikymo ir išsaugojimo. Turime tokius išskirtinius modelius, kuriuos tikrai norisi saugoti, kad jie dar važiuotų ir važiuotų. Kokią dangą pasirinkti būtent tokiems senesniem automobiliam? Crown danga yra tikrai tinkantis produktas senesnių automobilių priežiūros procese, restauracijos procese, būtent dėl to, kad šis produktas yra riebus, skaidrus ir bespalvės. Jisai neužmaskuoja originalių automobilio detalių, o kitas dalykas, riebi tokia konsistencija leidžia ir kartoti procesą reguliariai. Su riebe skaidrė medžiaga galima dengti visas pakabos detalės, variklio skyriuje esantį elektros instaliaciją, ir svarbiausia stabdžių vamzdelius, ko su kitom dangom nelabai rekomenduojama yra daryti. Tai šis produktas, manau, yra idealiai tinkantis senų klasikinių automobilių padengimui. Turiu vieną kolegą pavardį ir vardu Izidorius Paukštys, jisai visą laiką mėgsta sakyti, kad dabar automobiliai sukurti taip, kad atitarnauja savo garantinį laiką ir mes jį metam lauk. Tai gaunasi tokia užburta vartojimo kultūra, o turbūt, kad šita danga kaip tik prailgina automobilio tarnavimo laiką ir mes čia galime rasti ir tvarumo idėjų. Taip, tikrai tvarumo idėjų galima tame rasti dėl to, kad tiek pati antikorozinių centrų veikla, tiek žmonių rūpestis, kada jie rūpinasi savo automobiliais, būtent suteikdami jiem tokias paslaugas, kurios joms padeda prailginti to automobilio gyvavimo tarnavimo laiką, jie prisideda prie ilgamžiškumo tokios kaip ir gerovės. Tai tom pasaulis ir yra įdomus, manau, mūsų, kad viena dalis žmonių
žmonių vartoja ir suvartoja, kaip aš sakau, naudoja automobilį, maksimaliai jo visus resursus išnaudoja ir jo neprižiūri, ir kai jisai jau atgyvena, tiesiog jį išmeta į savartyną, o kiti tuo tarpu prižiūri, saugo, sugeba juos išlaikyti tokius autentiškus, originalius ir dar netgi perduoti savo kitom kartom, tai netgi na, su kažkokį istorinį paveldą sukuria. Tai manau, mes labai šalia esam su ta pačia misija, su ta pačia ideologija, tiek tų pačių žmonių, kurie rūpinasi savo automobiliais, kurie juos restauruoja. Kaunanga užkonservuoja, galima sakyti, tokį procesą visą, ne? Taip, galima pritaikyti šią dangą jau ir esamų rūdžių konservacijai. Tai yra gydyti ne tik naujus, senus, istorinius, bet tiesiog pagyvenusius kasdienius automobilius. Turbūt daugelis žmonių saugo tokius automobilius, ypatingai žiemas vengia važiuoti per druskas ir panašiai. Bet ar svarbu visgi vasaros sezono eksploatuojant automobilį vis tiek jį padengti antikorozinę dangą? Jo, yra ta tendencija, kad įspūdingesni automobiliai žiemos metu jie neleidžia laiko gatvėse, druskingose, o kažkur angaruose yra saugoma. Bet vėlgi reikia žiūrėti, kokios tai yra sąlygos. Jeigu automobilis nevažiuoja, jisai stovi kažkokiam drėgnam klimate, prastai ventiliuojamoje, vėdinamoje patalpoje, tai jis netgi gali greičiau surudyti, negu tas, kuris važinėja laimingai gatvėse. Nes automobilis skirtas važiuoti. Būtent. Ir ar jūs važinėja tik žiemą, ar tik vasarą, vienareikšmiškai antikorozinio padengimo paslauga jums padės išsaugoti automobilio vertę, patikimumą, saugumą, estetinį vaizdą ir apskritai prailgins jo gyvybę. Šiuo metu mes esame Kauno Crown antikorozinėme centre ir man labai patiko vienas jau bet toksai vyresnis žmogus atvažiavo ir jisai, žinai kur būna tokie žmonės, kur mėgsta pasikrapštyti krapštukai? Aš norėjau sakyti, tik pradėjau sakyti, norėjau sakyti, kad greičiausiai toks krapštukas. Man patinka, jie žinai, iš karto ateina žmogus ir matosi, kad jisai myli automobilį ir jam patinka pačiam viską atlikti. Taip. Man, pavyzdžiui, gal irgi patiktų, bet aš nelabai moku, tai aš kažkaip ir tingis. Ir kažkaip jo, tai aš nekišu nagų, bet iš tikrųjų tikrai yra nagingesnių žmonių, kurie savo garažą turi nebūtinai tokius senus, bet turi automobilius, kuriuos labai myli ir jiem patinka, pavyzdžiui, laisvalaikį, šeštadienį, Izidrius, pavyzdžiui, ai, garažė. Taigi, jeigu jūs norite savo automobilį, taip sakant, pamaloninti, tai galite įsigyti patys Crown antikorozinės dangos ir antikorozinę procedūrą atlikti patys. Taip, o visas reikiamas medžiagas galite įsigyti Crown elektroninėje parduotuvėje crownfshop.lt.